sunkios, sunkios rungtynės. Pirmas kėlinys, jeigu vertinant, tai visiška tragedija. Atrodėm kaip vaikų darželis, kiti nesupranta, kad kai kurie žaidėjai, kad taškų už ačiū čia nieks nedalins. Atrodo, kaip žaidėm pirmokais su trečiokais ar ketvirtokais, tai visiškai nieks nesigavo, Panevėžys viską kontroliavo, nesustabdėm nei Elvelto, nei Eliošiaus, nei Saprongo, darė ką norėjo. Antram kelinį su vyrais pakalbėjom, davėm truputį velnių, kad namie taip žaist negalima, ir matėt visai kitas rungtynės, to pasekojo, gal Panevėžys kažkiek atsipalaidavo ir už tai jos nubaudėm. Šiai dienai lygiosios mums geras rezultatas. Kiek apsunkino galbūt viską tą ankstyvą Pavliko traumą? Jūra pas mumis pagrindinės sudėties žaidėjas, kiek apsunkino sunku pasakyti, bet matėm, kad ir be jo puikiai tvarkomės, aišku, būtų buvęs Jūra, gal būtų buvę geriau. Venskus išėjo vietoj Pavliko, išėmėt jį prieš antrą kėlinį, kiek buvot patenkintas jauno žaidėjo pasirodymu? Ignas dar momentais šiais metais sužymėjo, bet čia matėm, kad dar rungtyniauja vaikišką futbolą, nei vienos kovos, nei vienos dvikovos, mažai agresijos, nu, jam dar daug atrūksta, bet čia yra pataisami dalykai, reikia daug dirbti ir turės savo galimybę vėl pasirodyti aikštėje. Šį vakar du kartus išlyginot rezultatą, kas leido pasimti galiausiai tą vieną tašką? Tai, manau, visų pirma, charakteris, kad antrą kėlinį, kaip ir minėjau, po blankaus pirmo išėjom ir patys savo norėjom įrodyti sirgaliam žiūrovams, kurie buvo susirinkę į stadioną, kad galim žaisti ir tai privalom žaisti ir ateityje tikėkime tokių nesupratimų, kaip pirmo kėlinį nebebus.